Jis klesdamas leidosi į aro, nu, nedaskrydo paprasčiausiai aerodromo ir viskas. Ir nusileido į ežero pakrantį. Šiaip tai buvo lėktuvas tvarkingas, tik suremontuotas ir ten, kaip sakant, aukščiausiam lygiai. Jis buvęs rusų armijos ten karinių pajėgų pilotas, ten karevęs Egipte ir ten, kaip sakant, patikėkit, patirties ten tiek turėjo, kad čia dar Lietuvoje reikėtų paieškoti tokių žmonių. Nu, šiaip tai kaip ir nieko rimto. Tai viskas vaikšto ten, nu, kaip sakant, žinot, nu, bet šokas ten ar kas, nu, sunku dabar ką komentuoti, gal ten rytoj pasimatys, gal kažkokia mėlynė atsiras ar kas ten.